gerai. Pirmą sykį su laisvu kritimu. Galia kinukus nusimti ant kaklo, jeigu dalinti. Faina. Super. Ar pas jūs vienas pas valdym? Du. Dabar vieną biškį pirmuoju, tai vieną ranką užimta. Tu komentuok. Va, labai fainai. Va, dar krenta, matau, tai pirmą sykį. Faina. Ne pirmą kartą su parašutu, bet su laisvu kritimu, tai pirmą sykį. Wow, vis persivertum. Tiesiog nuostabu. Senai žadėjau tą. Super.